Labas rytas, mėlyje visi šiandien trečiąjį gavėnių sekmadienį susirinkę bažnyčioje, visi, kurie žiūrite savo namuose šias pamaldas, tiesiogiai, kurie žiūrėsite vėliau, įsijungę. Jėzus sako, ne vienas, kuris prideda ranką prie arklo ir žvalgosi atgal, netinka Dievo karalystėje. Tai yra ir dienos sekmadienio tema apie mokinystę. Ir pamaldas mes pradėkime su 83 giesme. 83 giesme susiraskime giedoti. Thank you.
atsigręžk į mane ir būk man gailestingas, nes aš vienišas ir nuskurdęs. Į tave viešpatie keliu širdį, tavimi mano Dieve pasitikiu, neleisk man būti sugėdintam. Garbinimui Tėvui ir Jo Sūnui ir Šventajai Dvasiai.
studiją, paklausykite Dievo žodį. Galite atsisėsti, kada Dievo žodis yra skaitomas. Senojo testamento skaitinys yra iš pirmosios karalių knygos. 19 perskiriamas nuo 1 iki 8 ir 9 iki 13 eilutės. Kai Ahabas papasakojo Jezabelei visą, ką Elijas padarė, ir kaip nužadino kalaviju visus jos pranašus, Jezabelė pasiuntė pasiuntinį pas Eliją tardama: tai man te padaro dievai ir dar te prideda, jeigu šiuo laiku rytoj nepadarysi su tavo gyvastimi, kaip buvo padaryta su kiekvieno iš jų gyvastimi. Išsigandęs ir gelbėdamas savo gyvybę, jis tučtuojau pabėgo. Pasiekęs Judo per Šebą, jis paliko ten savo tarną, o pats keliavo vieną dieną į dykumą. Priėjęs kadagį, atsisėdo po juo ir šaukėsi mirties. Gana, šaukė jis: ir viešpatie, imk mano gyvastį, nes aš nesu geresnis už savo protėvius. Elijas atsigulė po kadagį ir užmigo. Staiga jį palietė angelas ir tarė: kelkis ir valgyk. Jis atsižvalgė, žiūri prie galvos žaizdre keptas paplotis ir ąsotis vandens. Viešpaties angelas atėjo antrą kartą ir palietęs jį tarė: kelkis ir valgyk, kad taip kelionė tau bus nesunki. Atsigėlęs, pavalgė ir atsigėlė. Tuo maistu pasistiprinęs jis ėjo 40 dienų ir 40 naktų iki pat Dievo kalno Horebo. Ten įlindęs į olą, praleido naktį. Tada jį pasiekė viešpaties žodis: ką čia veiki, Elijau? Jis atsakė: aš degu uolumu viešpačiui, galybių Dievui. Nes izraelitai atmetė tavo sandorą, nuvertė tavo aukurus, išžudė tavo pranašus kalaviju, tik aš vienas likau, o jie nori ir man gyvastį atimti. Išėjai laukan, pašaukė jis, ir stovėk ant kalno prieš viešpatį, nes viešpats praeis. Pūtė didelis vėjas ir buvo toks stiprus, kad skaldė kalnus ir trupino į gabalus uolas prieš viešpatį. Bet viešpaties nebuvo vėjyje. Po vėjo žemės drebėjimas. Bet viešpaties nebuvo žemės drebėjimo. Po žemės drebėjimo ugnis. Bet viešpaties nebuvo ugnyje. O po ugnies švelnus, tylus džiaugsmas. Išgirdęs jį, Elijas atsilgo veidą skraiste ir išėjęs atsistojo prie olos angos. Tai yra Dievo žodis. Amen. Dėkojame Dievui. Ir susiraskime pagiedoti giesmę 312, pranašė didis pirmąjį stulpelį. Save kaip atnašą ir kvapią auką Dievui. Užtat
ištvirkavimas, visoks netyrumas ar godulystė, ten nebūna jūsų net minimi, kaip dar atvirtiesiams. Taip pat begelystė, kvaila šneka ar jokų kvietimas jums netinka. Verčiau nebūna dėkojimas. Gerai įsidėminkite, kad joks svetimautojas, išvirkėlis ar godulis, tai yra joks tarpmentys, nepaveldės Kristaus ir Dievo karalystės. Tegul niekas jūsų neapgauna tuščiais tepalais. Už tokius dalykus Dievo rūstybė ištinka neklusnumo vaikus. Nebūkite jų bendrai. Juk kadaise ir jūs buvote tamsa, bet dabar esate šviesa viešpatyje. Tai yra Dievo žodis. Amen. Dėkojame Dievui. Įlūžusios nendrės jis nenulauš. Neblėstančio dagčio negesins. Jis neš tikrą teisingumą. Amen. Šventoji Evangelija pagal Luką 9 perskyrimas nuo 57 iki 62 eilutės. Jiems einant keliu, vienas žmogus jam pasakė: aš seksiu paskui tave, kur tik tai tu eini. Jėzus atsakė: lapės turi urvus, padangių sparnuočiai lizdus, o žmogaus sūnus neturi kur galvos priglausti. Kitam žmogui jis pasakė: sek paskui mane. Tas prašė: leisk man pirmiau pareiti Dievo palaidoti. Jėzus atsakė: palik mirusiems laidoti savo numirėlius, o tu eik ir skelbk Dievo karalystę. Dar vienas tarė: aš seksiu paskui tave, Viešpatie, bet leisk man pirmiau atsisveikinti su namiškiais. Jėzus tam pasakė: ne vienas, kuris prideda ranką prie arklo ir žvalgosi atgal, netinka Dievo karalystei. Tai yra Viešpaties žodis. Amen. Slovėkime tau, Kristau. Ir tikėjimo vienybėje išpažinkime visi tą tikėjimą, kuriame esame pakrikštyti, kartu su visa bažnyčia pasaulyje, jos dalimi čia susirinkusia, visi, kurie šiandien Viešpaties dieną švenčia, tarkime. Tikiu į Dievą Tėvą, visagalį, dangaus ir žemės atvėrėją, ir į Jėzų Kristų, vienatinį jo sūnų, mūsų Viešpatį, kuris prasidėjo iš šventosios dvasios, gimė iš mergelės Marijos, kentėjo prie Poncijaus Piloto, buvo nukryžiuotas, numiręs ir palaidotas, nužengė į pragarą, trečią dieną kėlėsi iš numirusių, įžengė į dangų, sėdi visagalio Dievo Tėvo dešinėje, iš ten ateis gyvųjų ir mirusiųjų teisė. Tikiu į šventąją dvasią, šventąją visuotinę krikščionių bažnyčią, šventųjų bendravimą, nuodėmių atleidimą, kūno iš numirusių prisikėlimą ir amžinąjį gyvenimą. Amen.
mūsų Viešpaties Jėzaus Kristaus, meilė Dievo Tėvo, bendrystė Šventosios Dvasios, tegul būna, tegul išlieka kartu su jumis visais. Dar kartą paklausykite Evangelijos pagal Luką, 9 perskyrimo eilutes, Jėzaus žodžiai kiekvienam iš mūsų, daug žadančiam, bet silpnam. Jiems einant keliu, vienas žmogus jam pasakė, aš seksiu paskui tada, kad ir kur tu eini. Jėzus atsakė, lapės turi urvus, padangių sparnuočiai lizdus, o žmogaus sūnus neturi kur ir galvos priglausti. Kitam žmogui jis pasakė, sek paskui mane, tas prašė, leis man pirmiau pareiti tėvo palaidotą. Jis atsakė, palik mirusiems laidoti savo numirėlius, o tu eik ir skelk Dievo karalystę. Dar vienas tarė, aš seksiu paskui tave Viešpatie, bet leis man pirmiau atsisveikinti su namiškais. Jėzus jam pasakė, ne vienas, kuris prideda ranką prie arklo ir žvalgosi atgal, netinka Dievo karalystei. Tai yra Dievo žodis. Amen. Tinkiškasis tėvė, dėkujame tau šiandien už žodžius, kuriuos skelbė mums visiems. Leis mums į tavo žodžius įsiklausyti. Leis mums išgirsti tavo kvietimą, kurį dar krikšte mums pasakėjai. Leis mums ir perduoti tavo pakvietimą, sekti paskui tave. Mums visiems žinom, kad tu eini Viešpatie kartu su mumis visais. Per Kristų mūsų Viešpatį prašome. Amen. Prašom. Žinai Viešpaties Kristuje, šiam trečiajam Gavėnios sekmadieniui, kuris vienų metų tradiciniame bažnyčios kalendoriuje turi pavadinimą Okulį. Tai yra mano akis. Yra visados nukreiptos į Viešpatį. Toks pavadinimas šiam sekmadienį skirtas mums visiems, kurių ir šiandien esančių čia, besiklausančių šio pamokslo, šių pamaldų, šiuose pamalduose dalyvaujančių tiek tiesiogiai, tiek nuotoliniu būdu. Taip šiandien mūsų akis yra nukreiptos į Viešpatį. Šiandien. Bet ar visada? Tai apie sekimą Jėzumi, nes kas yra sekimas Jėzumi, tai yra mūsų, kada mes patys turime žinoti, patys turime suprasti, kartais ir nusistatyti savo išsiderinusį dvasinį kompasą, kurį mes žinome, kad kompasą nureguliuoti neina. Jeigu jis rodo tiesą, tai raudona rodiklė rodo į šiaurę, tai ta rodiklė automatiškai rodo į pietus. Kompaso neina padaryti, kad jisai kažkaip tai pakeitų savo kryptį, tada jisai bus neteisingas. Taigi, ten, kur yra šiaurė, ten yra kompaso kryptis. Ir ten, kur yra Dievas, ten turi būti nukreipta mūsų gyvenimo kryptis. Mūsų dvasinės kelionės kryptis. Kitos krypties negali būti, kaip tik tai link Dievo. Ir šiandien Jėzaus žodžiai, paraginimai, pamokymai susiduria su žmogaus žodžiu, su žmogaus mintimis, kas yra mano gyvenimo kryptis, ką man reiškia sekti Dievu, ką man reiškia būti bažnyčios nariu. Šiuo metu labai daug girdime tokio išsiblaškimo ir pasaulis norėtų, kad bažnyčia priimtų pasaulio laikinų filosofijų nuostatas, kurios madingos ar tinkamos šiems laikams. Bet bažnyčia turi savo kryptį. Bažnyčia turi kryptį to, kuris pats sako, sek paskui mane. Taip, mes esame, na, kartais galbūt ir norime sulyginti save su kažkuriuo iš šitų trijų žmonių, kurių vienas labai entuziastingas. Jam net neprašė, sako, mokytojau, aš seksiu tave, kad ir kur tu beeitum. Ką Jėzus atsako? Sako,
Tikrai, bet kur? Lapės turi urvus. Padangės sparnuočiai turi lizdus. Lapės. Jėzus kartą vieną kartą paminėjęs žodį lapę. Kada jisai kalbėjo apie perlą. Pasakykite tam lapį. Tai yra gudriausiu tam valdovui. Sako, erdas turi rūmus, jeigu galime išvesti iš to paralelę. Padangės sparnuočiai turi lizdus, žmonės turi savo namelius, geresnius, prastesnius. Sako, ar neturi niekur galvos priklausyti. Ir jeigu tu seksi paskui mane, ar esi pasiruošęs tam, kad ir tu gali neturėti kur galvos priklausyti. Šitas štai vėlgi aš, tu, kada Jėzus tada pakvietė, štai čia, krikšte, sako, būk mano mokiniu, būk mano vaiku. Aš esu tavo tėvas, aš tave pavadinu vaiku, bet ar jūs būsi mano vaiku? Štai jis sako, sek paskui mane, ką mes atsakome? Nu, yra labai svarbių dalykų, leisk. Man pirmiau eiti tėvo palaidoti. Leis man pirmiau eiti atsisveikinti su savo namiškiais. Tie dalykai niekur nedingsta. Ir tėvo gali laidoti kartu su Jėzumi. Taip ir laidoti. Na, tiek tikinti, tiek netikinti. Vis tiek žmonės nori, kad bent su malda, su Dievo žodžiu žmogus būtų palydėtas. Kunigas nori, kad namiškiai išgirstų tuos Dievo paguodos žodžius. Kur link mes einame, kur yra mūsų gyvenimo kryptis, kad tikinčiam gyvenimo kryptis yra ne kapas, o prisikėlimas. Ir štai mėlėjimės šiandien, kur link savo tikėjimo kryptį laikome, kur link savo tikėjimo žingsnius žengiame ir vedame. Elijas, kartais mes žiūrime, na, galbūt ir per dažnai žiūrime į praeitį. Tiek istorinė prasme, tiek tiesioginė savo patirties prasme. Kada mes žiūrime, kas buvo mūsų praeityje, koks aš buvau. Netikėjau, daug blogų dalykų padariau. Tikrai man nebeverta net gaišti. Kelti savo akis aukštyn. Tikrai neįtiksiu niekaip Dievui už tai, ką esu padaręs. Į kokius rėmus tu žmogaus save įspraudė taip mąstydamas? Nėra turbūt nei kunigo, nei vieno šventojo, kuris nebūtų perėjęs per ateistinę pasaulėžiūrą, per tikėjimo krizės etapą. Tu nežiūrėk į savo praeitį. Kiek toli, kiek toli nukeliautum, jeigu sėdės mašiną žiūrėtum ir vairuotum tik tai žiūrėdamas į galinę veidrodėlį. Taip jis kartais yra patogus ir kartais yra svarbu prisiminti, kas buvo. Bet tai nėra gyvenimo, bet tai nėra kelionės mūsų kryptis. Ir juolab, kad Dievas tau kiekvieną sekmadienį čia sako, aš tavo praeities nuodėmės ištrinu. Anuliuoju. Šiais laikais politikoje populiarus žodis nunulinus. Tu esi naujas žmogus, naujas kūrinys, kada matai savo kryptį, kada žiūri į Jėzų Kristų. Elijas žiūrėjo taip pat netinkamą kryptimį. Jisai išlikęs vienas gyvas, kada Jezabelė sukursė likusį netgi tą mažą Izraelį, Dievo tautą, ir juos neužgyvė. Ką daro kiekvienas žmogus Dievas? Išgelbėti savo gyvybę. Bet Dievas padėjo Eliją, kuris irgi manė, na, kaip dabar reikėtų apsaugoti, išsisaugoti, tai reikėtų vėl tos Dievo galybės. Tačiau būtų vėjas toks tikrus ir kalnus, krūpino ugnis žaibai, bet Elijas matė, kad ten Dievo nėra. Ir kad į mūsų gyvenimą kaip ir pas jį, kaip ateina Dievas, lengvų vienelį pirkti. Mažų lašelių vandens, kuriame yra Dievo žodis ir pažadas. Mažose elementuose, duonoje ir lašelėje vynų, kuris tau pasako, čia.
čia yra mano kūnas ir mano kraujas, kuris tave nuplauna ir tave apvalo. Mokiniai savo akis ir gyvenimo tikslus irgi buvo nukreipę į Jėzų įvairiai. Iš pradžių taip kaip ir dauguma pasaulio, kad nebuvo labai patogu, jie buvo populiarūs. Jie ėjo su Jėzumi, jis maitino, darė stebuklus. Žmonės jį gerbė, kai kurie net garbino norėjo pasisvėrę paškelti karaliumi. Patenkinti mokinių savimi, kaip ir kartais mūsų, kada viskas yra gerai, kada viskas sekas, ačiū Dievui. Ir kada kažkas atsitinka, dažniausiai dėl tavo žmogaus kaltės, kito žmogaus kaltės, nelaimė, badas ar liga užpuolė. Štai vėlgi atsiveriame, kokie mokiniai mes esame. Ir prašome Dievą padėti, jeigu tavo valia tokia, mes negalime Dievui išsakinėti ar nurodyti, ką jis turi daryti. Ar kaltiname, aš buvau toks geras žmogus, kodėl mane baudė. Štai kiekvienas mes tai išsitiriame. Ir mokiniai pradėjo murmėti irgi, kada Jėzus pradėjo kalbėti apie mirtį, kryžių, apie atmetimą. O kaip, o kas bus su mumis? Štai svyruoja pranašo Izaijo žodžiai šios dienos posmelyje. Irgi padrasime, susvyruoja, bijai, nebijo. Nendrės, kurie yra įlūžusi, jis nenulaužė. Negruzdančio dakčio jisai neužgesins, ne vieno, kas pas mane ateis, aš neišvarysiu lauką. Ar anksčiau, ar vėliau. Ir vėlgi jų akis atsivėrė tada. Ir jie pamatė ir suprato visą esmę. Prisikėlimo akivaizdai. Iki mokinystė, ką jinai reiškia? Kad ir mes ir šiais laikais, na, lyg tai yra taikos laikai, tačiau bažnyčia niekada negyvena ramiai. Bažnyčia sudrebina iki pamatų, gelmės, romumas, kada jinai nori, kada jinai nori prisitaikyti prie aplinkos, būti tokia kaip pasaulis. Ir iš to nieko vėl neišeina. Bažnyčia tada turbūt yra labiausiai gundoma ir labiausiai nusilpsta. Kada užmirštame, kas turi būti pastatyta priekyje, kada ieškome pigios malonės. Kada, jeigu bažnyčia yra skelbiama apie pigi malonę, kada mes tą malonę, kurią galime prisiskirti patys savo, prašome Dievą, kad dalingai gyventume, kaip ir šiais laikais, ne koks yra didžiausias žmogaus siekinys – laimė. Laimingai gyventi. Linkėjimai tokie. Na, užmirštame, kad tai yra, na, jeigu laimė būtų visą laiką pastovus būvis, tai žmogus išsektų. Laimė yra laimė. Ir kad žmogus laimingas, kad yra akimirka kažkokia, kad kažkas, mažas dalykas padaro tave laimingu, būtent tą akimirką. Tu gali pasidžiaugti. Kada mes pigią malonę norime savo vaikams, kada vaikai mums pigią malonę nori suteikti. Tokiais mažais mažmužiais. Kartais tai yra svarbu, kad tai nėra esmė ir gyvenimo tikslas. Tai yra brangi malonė. Tai yra evangelija. Nesikainuoja gyvybė. Bet tai tik kainuoja gyvybę, bet jinai suteikia gyvenimą. Ir tai yra žodžiai vieno bažnyčios mokytojų, kurios ir knyga, yra ir lietuviškai taip pat yra išleista. Mokinystės kaina, tai yra Dietrichas von Botteris. Tada mes irgi žiūrime į praeitį, atrodo, kad bažnyčia buvo galinga ir stipri. Tačiau iš tikrųjų bažnyčia, mūsų liuteronų bažnyčia, kurie buvo padaryta pasaulio valdžios, pasaulietinių valdovų, ne dėl liuteronų bažnyčia, bet evangeliška bažnyčia, kuri, na, žiūrint, iš kokios pusės žiūri, ką tai reiškia.
kada kas tapo buvo bažnyčios vadovais, kai kurie ir dabar yra, karaliai, karalienės, valstybės vadovai, yra bažnyčios galva. Užmirštum, kas turi būti tikroji bažnyčios galva. Ir jeigu bažnyčios galva yra karalius ir karalienė, tai be jokios abejonės, kad tai bažnyčiai bus primesta ir pasaulio valdovų valia. Ką skelbti, už ką agituoti, už kokią pasaulėžiūrą agituoti, už ką balsuoti. Ir buvo toks eksperimentas atliktas, kuris iki šiol dar kol kas yra įgyvendinamas tiek ilgai. Ir kada mes įsivaizduojame, kas yra bažnyčia ir valstybė, kad tai yra dvi, kad žmonių mintise dažniausiai skamba taip, kad bažnyčia ir valstybė, nuo valstybės yra atskirta. Jau vienas neteisingas požiūris. Bažnyčia ir valstybė turi būti atskira. Ir tai buvo eksperimentas padarytas Amerikos revoliucijos nepriklausomybės metu. Tačiau tikslas buvo visiškai kitoks, negu kad dabar yra susiformavęs įvaizdis. Bažnyčia nuo valstybės buvo atskira ne tam, ne todėl, kad bažnyčia įtakojo ar savo tyraniją darė pasauliui, bet bažnyčia ir valstybė atskira turi būti todėl, kad valstybė ir pasaulis savo tyranijos neprimestų bažnyčiai. Štai kur yra pati esmė šito požiūrio. Ir tai tas kunigas buvo be abejo ne vienas, daugybė kunigų, kurie, turbūt 20 amžiaus patys didžiausi teologai. Vilhelmas Bušas, kurio knygelė lietuviškai irgi mes turime Jėzus mūsų dalia, vienas didžiausių liuteronų teologų, Hermanas Sasė, Dietrichas von Bonhoefferis, Niebuhras, kurie matė ir aiškino žmonėms, kas yra bažnyčia, kas yra priekyje, kad tai yra Kristus. Ir jie visi buvo persekiojami, suimti ir ypač tai Dietricho von Bonhoefferio, kuris buvo ir seminarijos vadovas, auklėjęs ir mokęs kunigus, kuris buvo suimtas, įkalintas Buchenvaldo koncentracijos stovykloje. Ir kuris, kaliniai jau besibaigiant karui, dvi savaitės iki karo pabaigos prašė po Velykų pasakyti pamokslą. Ir jisai pasirinko pranašo Izaijo 53 perskyrimo 5 eilutę, kada pranašas, tremties irgi pranašas, sako, jisai buvo dėl mūsų sužalotas, dėl mūsų nusižengimų, ant jo krito kirčiai už mūsų kaltes, bausmė ant jo krito mūsų išganimui, ir mes buvome išgydyti jo žaizdomis. Ir taip pat pirmo savo Petro laiškas buvo prijungtas, kad jie palaimintas Dievas Tėvas, kuris ir savo didžio gailestingumo Jėzaus Kristus prisikėlimu iš numirusių atgimdė mus gyvai vilčiai. Jūs galime įsivaizduoti tą velykinį pamokslą Buchenvaldo koncentracijos stovykloje, kur liuteronų buvo mažuma, bet jie žinojo, kas jis yra. Ir jisai skelbė ir kalbėjo apie tai, kad jeigu mes esame krikščionys, mes esame sukurta kaip nauja rasė, ir galime įsivaizduoti, tai yra kaip pastatyta tai arijų rasiai, kurie sakė, mes žmonės sukursime. O šis kunigas Bonhoefferis sako, ne, Dievas mus atkūrė, kada mes esame krikščionys ir prie Kristaus ieškome tos brangios malonės, gyvenimų, krauju atpirktos malonės. Mes žinome, kad mūsų neslegia niekas, kas yra praeityje. Mums nereikia žiūrėti į savo praeities veidrodį, bet viltingai žiūrėti į ateitį. Jie viltingai žvelgia į rytojų, nepaisant, kokios aplinkybės yra dabar. Einame su Kristumi. Ir jis tuo pamokslo nepabaigė. Likus dviem savaitėm iki karo pabaigos, jisai buvo išvestas ir nuteistas mirti.
Tačiau jisai mirė. Jam leidus pasimelisti, sako, taip, jūsų akims tai atrodo pabaiga, bet man su Kristumi yra, tai yra naujo gyvenimo pradžia. Taigi, mėlyje, nėra reikalo gyvenimo ieškoti praeityje, žvelgiant į galimą vaizdą veidrodėlį. Dievas mūsų praeitį uždengė savo sūnaus krauju. Joks stabas, joks drožinys, jokia mintis, jokia filosofija pasaulietė nebegali mūsų atitraukti atgal į bergiją. Kad tai negali mūsų įkalinti, gėda negali mūsų nuvesti į neviltį ar pražūtį. Nes dėl visų šitų dalykų Kristaus kraujas buvo pralietas, kad mus išvaduotų. Ir jeigu sūnus jūs išvaduos, jūs iš tikrųjų tapsite laisvi. Dar kartą paklausykite gavenios laiko gradualo žodžius, kurie skamba. Kreipkime savo visą Jėzų į mūsų tikėjimo autorių išgrynintoje, nes jisai mums teikia džiaugsmą, iškentėjęs pats kryžiaus mirtį, tam, kad mes gyventume. Taigi ir čia, mažoji kaime, mes ne tik tai šiandien tam išvelgimui ir sėkimui yra reikalinga daug ilgesnis laikas, tai ir pažinimui Dievo paslapčių, kurios tokios aiškios ir paprastos, yra reikalingas laikas, kad mes perverstume savo žmogišką išmintį, žmogišką protą, link tų dalykų, kas yra nelaikini, kas išlieka ir kas turi vertę. Tam mylėjimės ir čia rengiamės, tam šios sakyklos yra ir šios, ir iš kitų sakyklų yra skelbiama evangelija visose pasaulio bažnyčios, būtent tą dieną, kurią mes švenčiame Jėzaus Kristaus prisikėlimą ir mūsų gyvenimo pergalę prieš tamsą ir prieš mirtį. Amen. Prisiminsime mūsų artimuosius ir namiškius, kuriuos šiandien susirinkome paminėti. Su 565 giesme, 565 namiškiai maldoje prisimena savo artimuosius, prisimena Zelmą Vaičekauskienę, Šneidą Vaikytę, 1988 metais ir paties pašauktas sausio 24 dieną 54 metų amžiaus. Kelisis į papušinės kapinėse, lieka sūnus, dukra, jų šeimos, mamutė, seserys, trys broliai svetur. Taip pat našlė prisimena ir vyrą, Arūną, Jurgūną. 94 metais sausio 15 dieną mirusi lieka žmona, du sūnus, du dukros, gentis artimieje. 565. Kur siela atrasti ramybės namus, ant jos kas išties atgimimo sparnus, akargi pasaulis mums vietos neduos, kur nuodėmė mūsų daugiau nekamos, ne, čia jos nėra, aukštai šviesoje mūsų tėvynė tikra. Palikite žemę, skubėkite jūs į sielos tėvynės tikruosius namus, aukštybei Jeruzalė auksų krauta. Ar tai tik ne sielos tėvynė šventa? Tai ji tik viena. Į sielos tėvynė ramybės vieta. Ir ketvirtą stotelį gėdokite. Thank you.
tragiškai žuvusius Audrių Rubrikščenko 1981 metais, kovo 7 dieną, kartu su Nato Rubrikščenko, paliko žemiškoje kelionėje dukra, gentis ir artimuosius. 306 giesmę melkėmės. Viešpatie, tau arčiau, tik pas save, ar išviečia saulė man, ar uolose. Vis viena, kas nutiks, pastangos mano liks. Viešpatie, tau arčiau, tik pas save. Jei video kūgį man žiais naktis ir atvesiu į atmokus priegalbis, tai tuomet ir sapne skubėsiu pas tave, viešpatie tavo arčiau, tik pas tave. Ketvirtas, kai baigėsi naktis švirta aušra, tau pasišvenčia tik siela linksma, šventyklą tausta tau ir gėdų giesmėjų, viešpatie tavo arčiau, tik pas tave. Penktai stulpelį gėduokime. Seserys gentys artimieji 519.
guliu, palaidotas gražiai ir jau miegu labai saldžiai. Šių žemės kamarėlėje, kol Jėzus vėl prikels mane, o siela Kristaus atpirkta gyvens ir dar kaip džiaugsme. O išganytojo brangus, guodėjo mano malonus, mane prigydo pažinai, mirtis nebeatskirs tikrai, todėl neteksiu aš kitam tik tau, po viešpatie vienam. Kai laikas jau ateis tasai, kurį geriausiai tu žinai, tai sielai būna vėl suteik ir duoti man dangurijai, tenai reikysiu aš tave, linksmybei ir išganime. Ketvirtai stulteliai, gėduokime. Giesmės
kai kur su originaliomis melodijomis, yra surinktas į naują knygą. Na, tai yra tokia jau labiau muzikaliai profesionaliems žmonėms skirta knygelė su keturiais balsais, ir už kurios choristai irgi chorai galės paruošti galbūt naujų giesmių į savo repertuarą, taigi irgi ieškokite ir klauskite parapijose, kam tai reikalinga. Na, taip pat pasinaudodamas proga, nors jau tai ne naujiena, yra, kas domitės ypač istorija, tai yra bažnyčios istorija, išleista rudenį knyga nuo Jėzaus Kristaus sekminių, Jėzaus Kristaus šventosios dvasios atsiuntimo dienos, nuo sekminių iki nesenų visai laikų, iki šių dienų. Galite įsigyti, klauskite pas kunigus, klauskite pas mane, ieškokite knygyne knygos.lt internetinėme knygyne, galite įsigyti. Įmenė tiek skelbimų ir susikaupkime visuotiniai bažnyčios maldai. Dėkuokime Viešpačiui, nes jis yra geras. Thank you.
šeimai, Žimskų šeimai, Ramonų šeimai. Visi šie žemėje esame tik keleiviai. Tai padėk mums tinkamai pasiruošti savo gyvenimo ateitį, o valandai ateis, aplankysiu savo stiprybę ir priimk mūsų sielas į savo gailestingas rankas. Padėk mums, Dieve, mielasis. Ir tavo vietoje sūnaus Jėzaus Kristaus, mano viešpaties,
sunkaus kentėjimo ir mirties dėlį. Pasigailėk maloniai manęs pradingo žmogaus. Ir atleisk man visas mano nuodėmes. Tai suteik malonę, šventosios dvasios vedimą, kad galėčiau pasitaisyti. Viešpatie, pasigailėk. Kurią buvo išduotas, paėmė duoną, sukalbėjo padėkos maldą,
dėkoju ir dar vienas sakydamas, skirkite ir gerbkite juos visi. Tai yra mano kraujas. Naujosios sandoros kraujas už jus ir daugelį iš vienas. Nuodėmių atleidimas. Kiek kartų gersite, tai darykite mano atminimui.
prisikėlimas ir gyvenimas, kas tiki mane. Nors ir gyvas. Tiek jau sminga, atpirkoji sielą, tiek su Dievu, jo ramybėje, jo apsaugoje. Amen.
pasilik su mumis iki dienų pabaigos, atgaivink mūsų bendrystę per šventąją dvasią, kad tiek gyvendami, tiek mirdami, tavimi tvirtai pasitikėtume ir amžinai padėję liktume per Kristų mūsų viešpatį. Amen. Pasiliekate.